Sveiki visi atvykę į dar vieną Vice City epizodą. Ir šiandien vėl važiuojam pas tą advokatą, pažiūrėsim, ką jisai šį kartą mums duos. Jo, jisai kažkur čia turi gyvent. Ai, iš kitos pusės, kaip visada, ne iš tos pusės atvažiavau. Fuck, neįsukau. Okay. Ir čia buvo kitas fagė. Gerai, šokam nuo mūsų transporto priemonės ir visai neteno jau, nes mums reikia čia. Okay, biškį susimaišiau. Gerai, varom, pažiūrėsim. Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money? Relax. We're not at that part yet. Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor. You mean I gotta do them a favor? Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Farelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out! I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it. No! I tried that! The jury case didn't go so well. So make them change their minds. Hooray, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life? Na, jis tu žmogų tiesiog pervažiavo į nachų ir dabar bėga. Bėga savo golfą žaist. Ei, negaliu judinti pelės. O, okay. Pirmai turėjau žiauriai daug problemų, gal 20 minučių taisiau pelę, kol galėjau vėl ją naudoti. Okay, mašina, fuck, kam reikalinga mašina, kai čia stovi mano geriausia transporto priemonė. Ir pasirodo, pelę galiu naudoti tik tada, kai prijungiu savo pultelį. Be pultelio negaliu naudoti pelės kažkodėl. Gerai, dabar važiuojam su tais liudininkais pakalbėt, biški, turim plaktuką, turėsim pokalbį, tikriausiai su jų mašinom, jeigu gerai atsimenu šitą misiją. Jo, ir kaip visada jaučiu padarysim dvi misijas per epizodą, kaip jau ir įprasta. Okay, čia kažkur tas gaidys turi stovėt, šiek tiek slysta mano fagio per lietų. Keista, kad dar užsiveda, okay, čia jo mašina. Dabar biški su plaktuku pataisysim, jam langus, duris, padangų negaliu paliesti. Pasikeis ginklą? Ką? Kokį aš dar ginklą? Fuck. Neužšoku, fuck. An mašinos neužšoku? Okay, užšoku. Bandžiau priekinį stiklą sudaužyti, bet nelabai išeinama. O, ne? Vis dar ne? Na, okay, kažkodėl priekinis stiklas visai nedūžta. Na, bet kapotas lūžta. Okay, dabar biškį galą dar reikia palamdyti. Aš galiu šitą mašiną pastumti? Na, jis pastumė mašiną. Tikriausiai rankinę neužtraukė. I can't believe this is happening! You remember Giorgio? You remember he's innocent? Gerai, vienas jau tikriausiai neliūdis prieš Giorgio, ar koks jie ten buvo vardas, jau pamiršau. Okay, apsisukom, bet aš taip ir norėjau padaryti. Gerai, dabar varom iki kito liudininko, ten irgi tikriausiai jie mašiną aplamdysim. Arba jį patį biškį aplamdysim. Fuck! Ei! Bent jau peršokau tiltą. Okay, tikiuosi atgal užlipsiu. Ne, Tomis nelabai nori lipti. Gerai, apeisiu ramiai. Pasiimsiu vėl savo motociklą. Fuck, tu jokauji. Stulpas, nah. Okay, dabar jau galiu važiuoti tikriausiai. Ei, pizink su savo mašina. Gerai, čia paskutinis liudininkas, tik du liudininkai yra keista. Ką man, jį reikia aplamdyti vis dėlto, arba jo kekščio. Fuck, nepataikiau. Ei, stok, nevažiuok. Okay. Aš galvau, man reikės įvytis. Aišku, būčiau laisvai pavijęs su savo mopedu, bet tik to, jisai atsitrenkė, atbuli nuvažiavo. Hey, man, my car! Leave my damn car alone, man! Pa, čia yra kitokie, čia tie patys plaktukai, aš galvau, kitokių priemonių mums duos. O, durelis jam net nukrito. Traukis, what the fuck, žmogau, nematai, kad aš darau kažką, o bent pinigų gavau. Nice, $600. Gerą žmogų pritrinkėm. Gerai, what? Jam stiklas iškrito. Ir pradingo tas stiklas. Oh, please, God, someone help me! Nei vienų durelių nebeturė, jau geriau nebeliūdik. Not guilty, understand? Good.
Viskas, dar 400 gavom. Ir garsas kažkur dingo. Nice. Ai, ne, nedingo garsas. Kažkaip tik tai žiauriai tylu buvo. Kur mano fagio? Jis dingo. Galiu bent jau jo mašiną paimti. O, galiu jo mašiną pasiimti. Gerai, važiuojam atgal iki... Eiki teisėk. Aš kažkaip pasirodo jam ir padangą supisau. Bet nieko tokio, čia netoli važiuoti. Čia turėtų būti dar vienas fagio. Čia nesibaigintis šaltinis fagio, gerai. Čia kažkur dabar jis turi gyventi, dabar tik tiksliai pataikiau. Ai, man dar reikia nulipti. Ir dingo. Avery goes without saying. Tommy, any progress? No. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party. Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just okay? Calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay. What could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. Okay, mum reikia riaušę sukelti ir mano fagio bledingo. Gerai, kad čia dar vienas yra. Iš pradžių reikia pasikeisti rūbus. Šūdas vėl rūbus keisis reikia. Man atrodo, praeitą epizodą buvau pasikeitęs rūbus, bet... Kaip ir atrodo, jie atgal vėl grįžo į tos pačius. Gerai, bet nieko tokio, vėl pasikeisim. Čia buvo vieta. Okay, kur šitas rožinis taškas? O, puikus darbiniai mano rūbai. Dabar reikia tik tai riaušę sukelti ir viskas bus puiku. Gerai, kur mano fagė. Ir gerai, jie čia kažkur turi būti netoli. Tik tai nematau, kur čia įvažiavimas yra. A, štai. Štai yra įvažiavimas. Fuck, ir visai ne ten įvažiavau. Man atrodo, šitos pusės reikia. Nope. No, fuck, neįč. O, jo, vis dėlto šitos pusės reikėjo. Bet man atrodo, ne čia atvažiavau. Kodėl aš visada ne iš tos pusės atvažiuoju? Ir jie čia turi būti kažkur. Sveiki, vyrai, aš čia. Pradėti muštinę su 4 darbuotojais. Turiu plaktuką. Vieną užmušiau. Fuck, šitas storas, jis gali mane greičiau paimti. Ir dar jo dvynį brolį užsiundžiau ant savęs. Yra 3 negyvi, dar vienas dar atsikėlė. Gaidį dvies. Gerai, visi pradėjo muštis. Ką dabar man reikia padaryti? Vieną iš tų vanų reikia paimti. Kuris geriausiai atrodo? Na, okei. Ei. Aš norėjau šitą pataikyti. Ir visiek nepataikiu. Okei, pasiemam ekspreso šitą vaną. Minę užtilo. Aš pervažiuoju per visą minę, net užstrigo kažkas ar prato. Man jo nereikėjo paimti. Fuck, tik dabar supratau. Palauk, atsiprašau, vėl aš čia. Gerai, man atrodo, iš šitos vis dėlto reikėjo pataikyti. Ne, nesusprogo. Kodėl aš neskaičiu, ką man reikia padaryti? Okei, dabar tik tai šito liko sunaikint. Okei, jis jau dega. Nice, 1000 gavom. Visai neblogai. Galiu ir banano dar pasiimt. Kažkas mentą užmušė? Čia buvo mentas atvažiavęs ir jį kažkas užmušė. A, bent jau mano... aš nenoriu muštis. Man tik šiam 9 gyvybės liko. Gerai, pastrauk, blė. Okei, man atrodo, reikia dar vieną misiją padaryti, nes čia labai jau viskas greitai vyko. Fuck. Dabar turim A misiją. Čia turbūt tas... kaubojus gaidys. O, tikiuosi nebus su lėktuvais misijos. Fuck, jis taupą atsitrinkė.
Ir štai rožinis taškas, nulipam nuo savo fagio, dar reikia atsiliepti. Hola, is this Mr. Versetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr. Versetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat. Oh my God, no, you okay? Didn't. Good day, senor. Net nepasitraukė nuo čia. Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt. And the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing. This guy's my new friend. I never had a friend with a weight before. Ir vėl reikia drabužius pasikeist. Kodėl jie negali tiesiog man paliktų drabužių? Man atrodo, į tuos pačius dar netgi reikės pasikeisti. Ja, ir tada reikės kažkokius gaidžius dar sudaužyti, kurie beginkliai. Aš turiu ginklą, gal reikėtų gyvybę nusipirkti. Ar čia galima pavalgyti per šitą žaidimą? Aš tikrai nebeatsimenu, bet užvažiuosim iki šitos vietos ir pažiūrėsim. Jo, čia galima pavalgyti, nes. Gerai. Net nėra animacijos, paėmėm statulėlę. Pizdink man iš kelio. Gerai, kur mano fagio? Gerai, dabar reikia drabužius pasikeisti, pip, pip. O, prie mento nutrenkiau, mentas nesureagavo, okei. Okay. O, padėsiu jam. Ops, ops, ops. Viskas? A, ten mačiau jį daužę, bet nebegalėjau nueit. Is this me? Nice ass, baby. Okei, vis dėlto kiti drabužiai. Vis dėlto važiuosim golfą žaisti. Aš ką tik pavalgiu ir vėl stulpas pasimaišė. Pala, aš jam padėsiu. Palauk, aš labai silpnas. Nice. 50 tik tai gavau. Aš galima sakyti padariau to mento darbą. Pala, palau, nei mano pinigų. Okay. Ką jisai daro? Jisai iki sienos nubėgo ir dabar žiūri į tą sieną. Gerai, aš gavau žiūrį iš čia. O, radau kaip ypsin. A, čia prie pat mūsų misija. Gerai, aš jau čia. Galiu aš tiesiog su fagė ten nuvažiuoti. Okei, nelabai galiu. Palauk, bandau peršok tvorą, nenoriu ginklą atiduo. Tu jokauji, fuck. Puiku, puiku, aš dabar be ginklės, tik tai plaktuko turiu. Kaip plaktukas praėjo metalo detektorių, tai aš nesuprantu. O, galiu čia gyvybės. Pasipildyt. Okei, man reikia dar iš mašinos išlipti. Nuostabu. Gerai, dabar kur tas gyvybės čia buvo? Fuck, reikėjo biškį toliau pavažiuoti. Gerai, čia tas gaidys yra. Norėčiau turėti dabar ginklą. Aš tikriausiai galima ras kokį snaiperį, bet... Bet aš jo neieškosiu štis. Pizem. Baikit. Aš vienas. Fuck. Matot, kas per jūs buvo? What the fuck? Man reikia jo sudaužyti pirmą. Aš noriu įlipti mašiną ir jį vytis. Ne? Okei. Okay. Jisai kažkur kitur vis nueina, kai paspaudžiu F mygtuką. Jisai pat savo žmonės nužudė. Tu joka? O, golfo lazą galiu pasiimti, bet plaktukas daug geriau. Okei, tu tiesiog jo žudyk. Tu dar kažką turi. Oh, what the fuck? Tu nesveikas, tikrai žmogau. Ne tai, kad saviškius daužai, bet dar ir golfo mašinos daužai. Gerai, duok man tą mašiną. Pavež mane, ne? Gerai, pats pavažiuosiu, ne? Ištempiai. Okei, neapsisprendi. Kino tu pusėj, žmogau, ar tu mano ar jų? Gavau, kad tu su manim dirbi, nes tu juos visus galima sakyti žudy. Gerai, tu negyvas ir tu negyvas. Gerai, galima dabar tą golfo mašiną įlipti. Gerai, kur tas piderastas? Jis paliko savo žmonės ir bėga. Op,
Bulikautinės dabar su golfo mašinom. Palauk, kur tu esi? Fuck. Aš galiu tiesiog į vandenį nustumti, čia niekas nemoka plaukti, kiek žinau. O, pats į vandenį neįvažiuok, tik tai aš neišsisaugęs net. Būtų lab... Ai, ne, vis dėlto, jeigu mirčiau, tik tai ginklus tikriausiai prarašiu. Oh my god, aš pats apsiverčiau. Ir kaip aš taip sugebėjau padaryti? Ok, atsiverčiau. Ir kur tu skaidys yra? Kur tu esi? Mirk pagaliau! Baikit mane daužyti su tais bananais! Come on, dviesk! Viskas? Nice, ok, ir dar tos mentus iškart iš vieno smūgio užmušiu. Kas man skambina? Turiu svarbesnių reikalų, negu atsiliepti kažkokiam gaidžiui. Gerai, kiek šitas klubas kainuoja? Ai ne, čia galima persirengti. Ne, aš liksiu su šitais drabužiais. Gerai. Tai man atrodo, šį kartą bus tiek, ne į tą pusę važiuoju. Ir susitiksiu su jumis kitą kartą.